Kodėl reikia stiprinti stipriasias savybės, o ne stiprinti silpnasias savybės? Man tai kaip tik atrodo, kad ten, kur silpnos, ten yra tau blogai, jas reikia stiprinti. Galbūt jos tau kliudo gyvenime kažko pasiekti. Bet įsivaizduokime, jeigu yra situacija tokia sudėtinga ir žmogui, ir mes kalbėsim apie jos silpnasias pusės. Arba kad ir nesudėtinga situacija, bet kalbėsim apie žmogaus silpnasias pusės. Jo savivertė nuo to tikrai negerės, jo perspektyvų matymo horizontai nuo to tikrai negerės, nes jis matys, ką jis turi nelabai išvystyto ir nelabai tokio tobulo ir nelabai gero ir kas jam nepadeda. Tai jeigu mes pradedam dirbti su stiprybėm, tas stiprybės žinom, vystom, tai mes su tuo tokiu geru kompleksų, gerų stiprybių, savybių, pozityvių pusių, aplinkos paramos, įvairių aspektų, mes galim tada toliau eiti daug geriau. Kaip su tokiom gyvenimo situacijom, kur reikalinga ta žmogui savybė, kuri pas jį yra silpna? Būtent kažkokia tai gyvenimo situacija. Norint ją gerai išspręsti, reikalinga ta savybė, kurios aš turiu minimum, arba aš jos beveik visai neturiu. Pas mane jinai užslopinta, neišvystyta, iš prigimties aš jos neturiu. Ką tada daryti? O tos stipriosios mano savybės toj situacijoje nereikalingos. Tai visa esmė būtų tame, kad reikia dirbti profilaktiškai iki to laiko, kai atsitinka tos situacijos. Mes galim tėvais būdami arba mokytojais, galim kažkokiu tai būdu paskatinti jauną žmogų, ugdyti savybės, kurios jam galbūt reikalingos bus ateityje. Jeigu žvelgiant su tokiu optimizmu, galbūt mes galėtumėm į kultūrą savo įdiegti tokios vertybės, kad ugdyti paauglių ypatingai asmenybę įvairiapusiškai. Tai mes iš to tada išloštumėm profilaktinę prasme, kad būtų galbūt mažiau arba labai mažai tokių situacijų, kai žmogus pajaus, kad kažko neturi arba po pokalbio su specialistu, su tėvais, supras, kad va dar šį čia reikėtų man padirbėti, patobulinti save, ugdyti. Reikėtų dirbti iki atsitinkant situaciją. Ir jeigu mes ne šitą požiūrį taikom, o taikom ugdymą jo silpnųjų savybių, tai mes tada pradedam su juos kalbėtis, kad va, tu šito nemoki. Ir jo savivertė tikrai nuo to nepakils. Ir jis tikrai sudėtingoje situacijoje būdamas nesijaus geriau. Bet požiūrio esmė yra matyti žmogaus stipriąsias savybes, tada jis geriau save vertins. Tada jis galbūt savo stipriųjų savybių pagalba išvelgs sprendimus tos situacijos. Dažniausiai žmogus turi daug resursų, bet jis jų nenaudoja. Kitas aspektas – testinumas. Žmogus papuolė į tam tikrą situaciją, jis gali psichologiškai jaustis blogai, bet jeigu jo stipriosios savybės bus matomos, įvertinamos, jis matys savęs kaip asmens testinumą. Jis nesužlugo dėl tos situacijos ir nieko nuo to nesitiko. Jeigu jis atsikels, padarys išvadas iš tos situacijos, išspręstą situaciją ir eis toliau. Ir galbūt tai bus impulsas tobulėti toliau. Ir tada mes ugdom tas savybės, kurias jis nori stiprinti. Sąlyginai jas galim pavadinti silpnosiom savybėm. Ir šiaip literatūroje yra rašoma, kad, pavyzdžiui, dirbant su sudėtingo elgesio vaikais, jeigu mes pradėsim, jis ten ir tą padarė negerai, ir tą padarė negerai, į ką galima atsiremti su juo dirbant. Bet jeigu jisai myli savo mamą, reiškia, toj srity jis turi pozityvą tam tikrą, ir mes per tai galim bendrauti su juo. Gal jis tada kaimynėje senai močiutai padės. Gal jis supras, kad visos mamos yra jautros ir jom reikia kažkokios pagalbos. Gal jis supras, kad visos moteris yra jautros, jas reikia saugot globot. Gal iš principo vat, visiems seniems žmonėms aš geras esu. Dabar kilo tokia mintis, kad pagrindinis dalykas, ką turi daryti tėvai, tai girti vaiką. Kuris gyvenime pasielgė gerai, ką jis padarė gerai. Gera mintis. Aš susidariau tokį įspūdį, kad tai yra pamatas. Taip, ugdant taip. Stipriasias vaiko savybės. Taip, palaikymas, gal tas girimas šiek tiek turi rizikingų aspektų. Jeigu jis visiškai būna, kad kažką visai negerai, tai galbūt negird, bet vaiką mes palaikom, o jo elgesį matom. Ja, bet vaikas jis visada yra kaip žmogus palaikomas, jis tada viduje bus stiprus ir įvertinus visas kitas ugdymo sritis teisingai, tada asmenybė turėtų būti atsparesnė.